Sveiki, ačiū, kad remiat jūsų dėmesį į kovo 17 dienos trumposios žinios. Jungtinė karalystė paviešino savo svarbiausią nacionalinę saugumo ir gynybos dokumentą Global Britain in a Competitive Age – The Integrated Review of Security, Defense, Development and Foreign Policy. Jame identifikuojamos pagrindinės šalies svarbios saugumo grėsmės, pagrindiniai šalies nacionalinės saugumo ir gynybos politikos tikslai ir jų įgyvendinimo priemonės. Nors iš esmės buvo kalbama apie būtinybę rengti ir skelbti tokio pobūdžio dokumentus kas 5 metus, paskutinysis tokio pobūdžio dokumentas buvo paskelbtas 10-aisiais. Apie šį dokumentą mes kalbėsime vėlesnėse laidose, tačiau atkreiptinas dėmesys į svarbų aspektą. Jei Rusija dokumente aiškiai nurodoma kaip priešiška valstybė, Kinijos atžvilgių formuluotės daug aptakesnės. Dėl Kinijos ekonominio dominavimo santykiai su ja reikalauja kitokios prieigos. Britanija turi priešintis Kinijos žmogaus teisų pažeidimams ir netinkamam elgesiui globalioje arenoje, tačiau tuo pat metu citata turi būti atverti keliai sąveikai, angliškai engagement, ekonomikos, klimato, kaitos, aukštojo mokslo ir kitose srityse citatos pabaiga. Tuo pat metu, nors Britanija deklaruoja globalaus žaidėjo ambicijas, jos ginkluotosios pajėgos dėl finansavimo stokos tik iš dalies gali atitikti šias aspiracijas. 21 metų šalies gynybos biudžetas apie 49 milijardai eurų. Žiniose jau pasakojame, kad iki 25 Britanija žymiai padidins išlaidas gynybai, tačiau net šių sumų neužteks kompensuoti finansavimo trūkumus po šaltojo karo pabaigos. Jungtinės karalystės parlamento gynybos komitetas neseniai paskelbė šalies kariuomenės šarvuotosios technikos būklės vertinimą. Jame situacija yra vertinama kaip kritinė. Teigiama, kad pasiektas taškas, kuriame Britanija atsiliko ne tik nuo savo sąjungininkų, bet ir nuo potencialių priešininkų. 90-aisiais Didžioji Britanija turėjo 1200 tankų, šiuo metu 227. Po šaltojo karo pabaigos tiek tankai, tiek kita šarvuotojų technika buvo tik minimaliai modernizuojama. Tai reiškia, kad susidūrusi karo lauke su lygiaverčio priešininku jį tiesiog būtų sunaikinta, kadangi jai trūksta tiek šiuolaikinės ginkluotės, visų pirma raketinės, tiek adekvačių gynybos priemonių, tiek ir reikiamos elektronikos. Nors Jungtinėje karalystėje suplanuota tiek tankų Challenger, tiek ir šarvuočių Warrior modernizacijos programos, jų ateitis dėl finansavimo trūkumo nėra aiški. Pavyzdžiui, kalbama, kad siekiant sėkmingai įvykdyti tankų modernizaciją, jų skaičių gali tekti mažinti bent jau iki 150 vienetų. Su didelėmis problemomis susiduria ir šalies aviacija ir laivynas. Kita vertus, dalis ekspertų ir aukšto rango pareigūnų didelių problemų nemato. Jų nuomonė, JK turi didžiausią dėmesį skirti naujausioms technologijoms ir naujos kartos ginkluotėjai. Cituojant, šiuolaikiniame pasaulyje kariauja ne ginklų skaičius, o šiuolaikiniai algoritmai.